Stop juosta maršrutas numeris 124 Juodkrantė. Keliaujame po Kuršių neriją toliau. Sovietmečio atsirado naujas miestas – Neringa, jungiantis žvejų kaimus – Juodkrantę, Pervalką, Preilą ir Nidą. 1961. Vaikams pradėtos pasakoti legendos apie gražuolę milžinę Neringą, šiuo vardu pradėtos vadinti mergaitės. O mes keliausime į tuo metu pasaulinio lygio kurortą, kurio aukso amžius prasidėjo 19 amžiaus pabaigoje ir truko iki pat antrojo pasaulinio karo. Šio maršruto veikėjai – buvusio viešbučio Bachman direktorius Viktoras Valceris. Svečiai tik pradeda važiuoti, kambarių tuščia yra galybė. Ir istorikė, Klaipėdos universiteto docentė, knygos apie Juodkrantę autorė Nijolė Strakauskaitė. Vaikystėje kvepėjo tinklais, molotom valtim, ko dabar jau nėra nei kvapo. Ir aišku, rūkyta žuvim, nes kiekvienam kieme buvo rūkykla. Kvapai tikrai kiti. 20 amžiaus pradžia. Iš Karaliaučiaus keliaujame į Juodkrantę. Iš to meto spaudos. Garlaivio tvarkaraštis priderintas ne tik prie traukinio Karaliaučių, bet ir prie greitojo traukinio Karaliaučius Berlynas, minučių tikslumu. Taigi, 7 ryto įlipus į garlaivį Juodkrantėje, šis prieš 12 švartuodavosi Kransbeko prieplaukoje, dabartinėme Kaliningrade. 20 minučių pakakdavo nuvykti Karaliaučiaus traukinių stotį ir suspėti į Berlyno traukinį. Ir mažiau nei po 10 valandų būdavo į Berlynę. Iki pirmojo pasaulinio karo Juodkrantė tapo viena populiariausių Baltijos pajūrio kurortų – su restoranais, parduotuvėmis, promenadomis ir netgi spa – mineralinio vandens ir purvo vonių gydyklomis. Prie mūsų maršruto jungiasi Juodkrantė gimusi Klaipėdos universiteto dėstytoja Nijolė Strakauskaitė. Keliaujame į buvusį vilų kvartalą. Mes esame taip vadinamo vilų kvartalo pečiausiame taške. Šitas viešbutis buvo ant ribos su žvejų kaimu. Toliau, kai jis buvo pastatytas, o tai buvo 1879 metais, toliau buvo žvejų kaimas, namai be kaminų ir taip toliau, kurortų nekvepėjo. Ir štai čia pradeda dykti viešbučiai, suranda visas kvartalas, maždaug 1 km² plotė. Tai ta Juodkrantė ir tapo tarsi padalinta į dvi dalis – žvejų kaimas ir kurortinė dalis. Pirmasis Juodkrantės viešbutis Kuršerhof, Kuršių kiemas, buvo pastatytas 19 amžiaus viduryje. Jo savininkas, verslininkas iš Tilžės, Eduardas Štelmacheris, nusipirko prie senosios pašto stoties buvusią smuklę ir pavertė ją svečių namais, kurie buvo susprogdinti karo pabaigoje. Neužilko Juodkrantėje buvo pastatytas ir antrasis viešbutis Hotel Strumhofel. Viešbutis kelis kart buvo rekonstruotas. Naujieji savininkai Karlas ir Emilė Mai. Todėl ir viešbutis buvo pervadintas Hotel Mai. 1924 reklama skelbė viešbutis Mai, 39 kambariai, pensionas 15-20 litų dienai, pavienis kambarys 4-8 litai dienai, restoranas pietus 3-5 litai, kasdien koncertas, pirmaklasinė lietuviška konditerija. O jeigu kalbėtų apie architektūrinį stilių tų pastatų, tai irgi, jeigu pervažiuotumėte pajūrių Baltijos nuo Riugino salos 19 amžiaus pabaigos, kurortinės architektūros stilius visur labai panašus. Pjaustyta pošyba, lengvi pastatai ir taip toliau. Nu, šiuo atveju čia pasirinko gal ir neblogą variantą. Šiaip čia buvo ūkinis pastatas šito viešbučio. Buvo be to dar kolonijinių prekių parduotuvėlė, kavinė verandoje. Interjerą mes galim pasižiūrėti. Kavinė garsėjo savo kulinariniais gaminiais, kepiniais. Žodžiu, ne tik viešbučio svečiai, bet ir kiti poilsiautojai ateidavo. Taip, čia ta veranda. Iš to meto spaudos. Rugpjūčio saulės apšviestuose darželiuose tarp gėlių žiedų pasieniuose kybo maudymosi kostiumai ir gatvėse matosi žmonės iš miestų. Tačiau pustrečio tūkstančio vasarotų Juodkrantėje yra labai maža. Galėtų atvažiuoti ir apsigyventi apie 6000. Bet Kauno ir kitų miestų lietuviai nelabai mėgsta Neringos vasarvietės. Dėl to čia laukia vasarotų iš Vokietijos. Dėl to čia daugiausia matosi Izraelio tautos veidų. Lietuvos aidas 1936. Lietuvaičiai čia nevažiuodavo beveik, todėl kad, kodėl aš sakau, kad 34 metais čia buvo mokytojų stovykla.
lietuvių kalbos ir literatūros. Tai buvo sąmoninga akcija, nes čia nekvepėjo jokia lietuvybė. Ta pačia vasara jie darė šventę, Liepos pradžioje ten buvo Dariaus ir Girėnų, tai niekas iš vietinių neatėjo, tai yra ataskaitoje tų kursų vadovo. Tai santykiai buvo pakankamai sudėtingi. Aišku, kad viešbučių savininkai jie buvo vokiečiai ir jiems tie pokyčiai matyt nelabai buvo priimtini, o žvejai gyveno savo gyvenimo, to labiau jie šventimis nesidomėjo. Į Juodkrantę suvažiavo 70 mokytojų iš Lietuvos ir netgi Jungtinių Amerikos valstijų. Paskaitas viešbučio verandoje skaitė žinomi lituanistai Juozas Balčikonis, Julijonas Lindė Dobilas ar Juozas Ambrazevičius. Tai čia tas mėnesis mokytojų kursų buvo toks, nu, lietuviškos dvasios atnešimas tam kartui. Šiaip lietuviai Palangoj skandino savo meilę, tai čia nauja. Kauno kretinėlė ten ilsėdavosi. Sovietiniais laikais čia veikė poilsio namai Kregždutė. Atkūrus nepriklausomybę, pastatas buvo pleistas. Vila neseniai restauruota. Dabar čia privatūs apartamentai. Prie mūsų jungiasi restauracijos architektas Darius Šatūnas. Einame. Čia buvo kolonos laikė perdangos vijas. Toj daly, kuri buvo kaip veranda. Aišku, čia buvo, viskas buvo labai čia suniokota, jeigu jūs matote, taip jis atrodė kažkada. Čia jis taip atrodė po privatizacijos, tai reikia pasakyti. Daugiau kaip pusę pastato buvo silikatiniam plytom. Šviesiai. Kai jisai pasidarė medinis, buvo tų spalvų keletą. Ir pagal šitą yra matos, jis buvo kažkada ir mėlynas, ir toks va balkšvas, dažytos tos konstrukcijos, va šitas va. Laikotarpis, tai, nu, toks rudas. Čia jau yra vidinė detalė, kadangi čia naudodavo jau šitam užtinkuoti. Tinka dėdavo šitas, ant, čia visur to statybos, šito krašto būdinga. Kaip jas čia va su tokiom vėlom suryžino, kad jos nenubirėtų. Čia buvo būtent šito krašto labai paplytų. Ir paskui užtinkuodavo. Ir ten va stogo va detalė yra stogo gegnių ten suramstimo. Kadangi ta restauracija, čia sunkiai buvo galima pavadinti restauraciją. Po to, kas buvo lygė, tai čia tiesiog yra kaip atstatymas. Tai čia ir tie pošybos elementai irgi yra autentiški išimti, tai jie buvo paskui tokie pat padaryti. Realiai čia visa sistema buvo to namo, to vadinama to koridorinė tokia. Buvo per vidurį koridoris ir maži kambariukai visas pusės. Tai čia planinė struktūra nelabai išlaikyta, kas buvo. Irgi autentiškos. Tai va čia ir matosi, kad jis buvo ir toks kaip žalias, ir geltonas, ir balkšvas toks. Vaizdą pamatysite, Marias labai gražu iš šito aukšto gražiai atrodo. Nu čia vat, aišku, čia matosi gražiai. Leiskimės į rūsį. Tai gabaliukas yra išlikęs, o kas buvo sugriauta, tas sugriauta. To rūsio reikėjo, nes čia alų laikydavo šaltai. Oi, kokia ten gera vėsa. Visų didžiųjų pastatų, jeigu jūs pažiūrėtumėte čia, ar tai mokyklos, ar tai bažnyčios, yra labai solidus pamatai išskaldytų akmenų lauko daryti. Nes tas minkštas gruntas, jisai reikalavo solidžių pamatų. Iš esmės čia aukšti gruntiniai vandenys giliai, kas jis niekur neišeina, bet vis tiek jie darė rūsį iš pragmatinių sumetimų, todėl kad buvo kavinė, tai aišku, kad rūsys buvo reikalingas laikyti alui, vynui, gėrimams, dar kažkam. Ir kaip matome, pagal šią karštą dieną tas rūsys puikiai atliko šaldytuvo. Nesakau šaldiklio, bet šaldytuvo funkcija tikrai. Su istorike Nijole Strakauskaite keliaukime toliau. Vila Flora. Stovime jau Vilų kvartale. Ten buvome jo pradžioje, piečiausiame taške. Dabar stovime prie Vilos Floros. Šitą pavadinimą pastatas įgavo kiek vėliau. Šiaip tai buvo 19 amžiaus pabaigoje labai populiarus pavadinimas. Restoranai, kavinės, Vilos Flora vadinosi. Šitą pastatą iš tiesų pastatė gintaro kasimo firmo Stantin und Becker savininkas Moricas Beckeris 1868 metais. Jie Juodkrantėje tą firmą pradėjo darbus kasti gintarą 1861, tai vat per gerą penkmetį biznis sekėsi taip gerai, kad galėjo sau leisti pastatyti tokią solidžią vilą.
Iš neturtingos Gdansko žydų šeimos kilęs Moricas Bekeris, kartu su partneriu radęs prie Marių ties Juodkrantę didelius gintaro klodus, įrengė pramoninio gintaro kasimo uostą, išaugusį didžiausią rytų Prūsijos gamybos įmonę, kuri turėjo gintaro apdirbimo fabrikus Palangoje, Dancinge, Anglijoje, netgi Australijoje. Vien Juodkrantės uoste gamyboje dirbo apie 1000 darbininkų, kuriems buvo įsteigtos ligonių ir pensijų kasos ir netgi mokykla. Medžio pjaustiniai buvo labai madoje tuo metu. Labai ginčijamasi, ką reiškia tos langų pošybos detalės. Ar vieniems tai kinietiškas stilius, bet kiti mato tik tai bangas ir tai turbūt arčiau tiesos, turint omeny kraštovaizdį tarp vandenų. Buvęs ūkinis pastatas dabar vadinasi viešbutis Villa Flora. Pradžioje tas ūkinis pastatas netgi tarnavo ir gintaro rūšiavimui, nes tai buvo solidus toks mūrinis pirmas aukštas, tik antras aukštas buvo medinis, kiek aš jį pamenu dar mano vaikystės laikais, kiek buvo išlikę. Mano vaikystė čia buvo paštas, tai, tam pirmam aukšte, bet tas pakilimas jis buvo išlikęs. Tai čia irgi buvo kavinė, kaip suprantate, na žodžiu. Aptarnavimo kultūra siekė aukštumas. Tie būdingi vazonai gėlių, tokie tas 19 pabaigos stilius. Labai diena. Jie senų nuotraukų turi pasikabinę. Taip ir čia dar yra. Čia vat gintaro įlanka. Tiksliau, uostas tas firmos. Juodkrantė yra įsikūrusi 5 kopų nišose. Ir kol nebuvo kasamas gintaras, tai vanduo prieidavo iki tų kopų. Va, tie kalnai apaugę pušimis iš esmės yra senos kopos. Lygiai dabar ta pati konfiguracija, tik tai žemė priauginta. Supylė tą balastinę žemę, kurie likdavo kasant gintarą ir tvirtino krantus. Kaip vietomis, vat šitoje vietoje prie Raganų kalnų, tai yra supilta žemė. Nes priešingų atveju tai užpildavo vanduo. Šiaip, jeigu rytų vėjas pūsdavo, tai kol nebuvo krantinės pastatytos iki kelio, prieidavo vanduo vietomis, pavyzdžiui, prie mano namų. Šiaip šita patalpa, jinai iš esmės ir buvo tokia, čia buvo du įėjimai, šitas medinis priestatas, čia mūrinis, iš ten ir jinai iš esmės buvo, tik tai kolonos tokios buvo sustatytos. Todėl ir sakau, kad čia pradžioje galbūt rūšiavo ir gintarą. Ačiū. Viso gero. Visos šitos trys vilos yra labai įdomiai pastatytos, ta prasme, kad reiktų įsivaizduoti, kad prieš kurorto pradžią čia buvo tiesiog miškas, smėlėta kalva ir šiek tiek kelios pušys. Jų išorinis vaizdas yra nepakitęs beveik, iš esmės. Tos tik tai, va, ten buvo kur langai, antram aukšte buvo atviri balkonai. Bet šiaip tai stilistika ta pati, nepaisant kažkokių ten remontų buvusių kartais po karo. Įsivaizduojate ant tos, nu, tos pakilos staliukai, toje terasoje staliukai ir trečioje terasoje staliukai. Čia visur buvo, kaip jau sakiau, aptarnavimo kultūra aukšta. Dėl to ir patrauklumas matyt. Atvykusieji jautėsi gerai, niekur nereikėjo stovėti ir laukti, kol galėsi kavos gauti ar panašiai. Tokių problemų tada nebuvo. Čia iš esmės ir buvo tas kurorto centras Vilų gatvė. Į pagrindinį viešbutį, vat, ten matosi stogai, Kuršerhof, Kuršių kiemas. Nors tas kiemas skamba per prastai. Pavyzdžiui, Minchene yra Bayerischerhof, Bavarų. Nu, jieks nesakys, kad kiemas. Jau dvarelis, dvaras ar panašiai, bet mes išsiverčiam kiemas. Du Kuršių nerijos kurortai, Nida ir Juodkrantė, tarpusavyje konkuravo. Ir nors Juodkrantėje buvo labiau išvystyta infrastruktūra, ilgainiui ji pradėjo atsilikti nuo rašytojo Tomo Mano ir menininkų kolonijos išgarsintos Nidos. Ir Juodkrantė po truputį ėmė pralošti, kadangi čia jau nebebuvo tos energijos, kuri kūrė kurortą. Pasikeitė valdymas, buvo atiduotas kaimo valdyba, tarsi kaimo, tai reiškia žvejai daugiausiai turėjo balsoje. Į tą kurortinį biznį po truputį įsitraukė savai, bet iš tiesų kurortą vystyti, jo strategijas numatyti reikia didelės patirties,
Ir kitokių vadybinių gebėjimų. Todėl prasidėjo stagnacija Juodkrantėje tarpukaryje. Ir tai puikiai suvokė va, tų viešbučių savininkai ir jie bandė kurti kažkokią iniciatyvą, iniciatyvinę grupę, bet nu, valdžia buvo ne jų rankos, ta prasme, jie neturėjo svertų daryti taip, kaip jie įsivaizdavo, kas galėtų atnešti kurortų dividendus. Tų, kurie čia gimė augo, jų beveik nėra. Nu ir tendencija įsigyti čia turtą ir gyventi tik vasarą. Anksčiau kažkaip pakakdavo nuomotis atvažiuot palyvant. Dabar kitos tendencijos. Aš galiu pasakyti taip, kad daugybę metų skaitau paskaitas po dvi per vasarą čia. Viešas paskaitas, Rėzos centras ir Juodkrantė iš tiesų ateina, domisi, bet jeigu Nidai pabandytum kažką paskaityti, tai ten niekas neateis beveik. Iš savo praktikos galiu pasakyti, kad istorija nesidomima. Kurišerhof, pagrindinis viešbutis buvo. Iš esmės jisai, kaip jau sakiau, 1880 metais, nes čia vat, kaimo smuklė, vat, maždaug nuo to geltono, kur matot sieną, vat šitam plotė buvo, čiagi Juodkrantėje buvo pašto stotis, Prūsijos karalystės laikais, atsiranda 17 pabaigoj, kaip punktas nuo Nidos iki Klaipėdos, reiškia kažkur turėjo palsėti žmonės, pakeisti arklius, nes ta kelionė pajūriu, kelias tai buvo pajūriu, vienas ratas vandenį. Galite įsivaizduoti, kaip arkliai pavargdavo, žmonės taip pat. Taigi, ta kaimo smuklė, kaip jau sakiau, 1879 metais yra paverčiama tokiu viešbučiu dideliu. Tai jis aukštai du blokai, per vidurį buvo restorano salė, ten 200 žmonių galėjo valgyti vienu metu. Tai buvo populiausia vieta, nes šokiai vykdavo būtent toje restorano salėje. Taip toliau prisimena nuostabius ledus, kurie čia buvo daromi. Ir tai daug prisiminimų žodžio apie šitą viešbutį yra. Rašo apie 1895 vasarą, jinai prisimena. Ir jinai rašo taip, kad jie buvo tokie geltoni ir greičiausiai nu, iš šviežios grietinėlės dalyčiai jos prielaida. Ir jinai po to rašo, kad gyvenime daug kur važinėjau ir tik tai kažkur Italijoje vienoj kavinėje gal kažkiek panašus buvo tie ledai. Taigi jau pakankamai rafinuotų dalykų ragavusi, jinai vis dėlto vertino Kurišerhof ledus. Čia buvo veranda tokia labai gražinės ir tai veranda ir restoranas ir lauke buvo staliukai. Bet toje viena iš tų vilų, kur ką tik žiūrėjo man kalniuko, tarnavo Juodkrantė žvejų kaimo mergina. Ir jinai uždirbo per sezoną 500 litų. Tariant, buvo galima labai neblogai uždirbti per tą sezoną, per tos 3 mėnesius. Nes iš jos pavogė būtent 500 litų, tai žinutė yra parašyta. Samdinė kaime gaudavo 300 litų per metus uždirbdavo. Nu, žinoma, ten maistas kažkokį rūbai buvo, bet tai va toks palyginimas. Juodkrantė buvo laikoma klimatiniu kurortu, teikiančiu miško terapiją. Čia buvo važiuojama ne tiek pagulėti prie jūros, kiek pasivaikščioti miško takeliais. Juodkrantės sengirėje buvo įrengti patogūs takai. Šitą gatvę vadinasi miško gatvė, tai kaip ir jau pasako, kad čia jau miškas toliau. Iš tiesų nieko ir nėra į šiaurę labiau, ten Gintaro įlanka truputį jau kita dalelė, jau nebe kurorto dalis. Ir tada buvo ne Gintaro įlanka, o vadinasi nuo Gintaro kasėjų kolonija, kol veikė, iki 1890 metų veikė ta, bet ta kolonijos pavadinimas taip ir išliko, bet tai jau tarsi už Juodkrantės. O čia vat paskutinė ta gatvė. Miško gatvė, jinai atsirėmė į kapines ir išeina į pagrindinę gatvę. Ir štai čia tos vilos, jau viešbutis Bachmann, pagal savininkų pavardę, pastatytas 1895 metais. Ir matote, 1895, tai reiškia, ta dalis pirmoji, o ten toliau antra. Čia buvo dar viena įdomybė, o jo. Bet tas bokštas yra originalus išlikęs, čia buvo vandens, gaisrininkai pumpuodavo vandenį, nes gaisrininkai buvo vietos žvejai ir gelbėtojai, ir gaisrininkai, žodžiu, jie turėjo daug visuomeninių pareigų. Čia atsivažiuodavo su vežimu, į statinę didelę prisileisdavo vandens ir... Sovietmečių Juodkrantė, kaip ir Nida, pamėgo poilsiautojai, o šioje vietoje įsikūrė pionierių stovykla. Va, kaip tik šeimininkas jums daugiau gali papasakoti. Prie mūsų maršruto jungiasi Bachmano vilos valdytojas Viktoras Valceris. Kadangi buvo
sąjunginės reikšmės įmonė ir turėjo savo poilsio namus, pionierių stovyklą vaikams. Tai pastatas buvo taip išlaikytas, kiek įmanoma išlaikyta. Aišku, dabar jis yra naujai rekonstruotas pilnai visiškai. Čia ir visa teritorija aplinkui. Čia, sakysim, štabas, biblioteka buvo. Nu, autentiškas yra praktiškai visas fasadas, elementai, dekoras, kas liečia išorę, tai buvo privalu viską išsaugoti, restauruoti pagal tuo metu architektūros reikalavimus. Tai dėl išorės manau, kad tai vienas iš tokių pastatų, kuris išsaugojo tą būdingą architektūrą Juodkrantėje. 20 amžiaus pradžioje šiame viešbutyje buvo visi šiuolaikiniai patogumai. Šiltas vanduo, telefonas, visa tai darė Juodkrantę europinio lygio kurortu. Galim papasakoti apie štai herbą, kuris gali pasakyti visą viešbučio istoriją, kokie buvo pavadinimai. Tai matote, yra pirmas pavadinimas Hotel Bachmann, tai tie savininkai, kurie buvo įkūrėjai. Po to Forst Hotel, tai yra miško viešbutis. Ir paskutinis prieš pat karą buvo Tel Aviv viešbučio pavadinimas. Dabar yra Kuršių kiemas, Villa Bachmann gražintas pavadinimas. Po karo, kada kraštas visiškai ištuštėjo, kada kuršių arba vokiečių populiacija pasitraukė su frontu ir iki 50 metų praktiškai čia gyventojų jokių ir nebuvo. Yra išskyrus kariškius, pasieniečius, kurie ir tik po to, kada buvo nuspręsta tą kraštą prikelti arba žvejybą atgaivinti, tada buvo keliami gyventojai iš Astrachanės srities, kad pamokinti žvejybos sąmato. Ir iš Lietuvos įvairių, žinote, iš Dzūkijos yra labai daug, iš Žemaitijos kai kurie. Jau tada kėlėsi žmonės pagal gimines, pagal profesijas ir taip toliau ir panašiai. Čia praktiškai visi šito krašto gyventojai yra nauja pokario karta ir jų vaikai, galima taip sakyti. Kuršių nerijoje miškas, jeigu imti mišką, tai žinoma, vertingiausia dalis yra Juodkrantė ir Juodkrantės sengirė. Visa kita miškas yra gan jaunas ir nėra jis toks brandus ir vertingas, kaip kad čia. Juodkrantės sengirė nėra didelė, čia yra tik tai 3-5 km, jeigu taip imti. Tai čia yra kas lykę, sakysim, originalus turėklai, jų struktūra visa, užlipimas ir visa kita. Restauruota ir kai kurios dalys likusios. Ir visa kambarių išplanavimo sistema likusi, kaip buvo iki karo. Apie Nidą rašo, svečiai tik pradeda važiuoti, kambarių tuščia yra galybė. Pilnas pensionas, kambarys ir valgis per dieną prašmatniausioje viloje 10-11 litų. Prastesniuose pensionuose žymiai pigiau. Kiekvieną dieną iš Klaipėdos 8 val. Ryto ir 2 val. Popiet išeina į Nidą garlaiviai. Užtat Nidos prieplaukai 11 val. Ir 5 val. Popiet visada ateina vasarotojai sutikti atplaukiančių pažįstamų. Na taip, turim vieną tokią autentišką tiktį detalę, kuri likusi buvo aptikta remonto metu. Perdangose buvo rastas butelis su lapeliu, kas statytojai, kas architektai, savininkai ir panašiai. Kaip matot, lietuviškos pavardės, bet jau turinčios vokišką galūnę ir suvokietintos, tai pavyzdžiui, John Bajor, nu, tai aišku, Jonas Bajoras buvo kažkada, Vilenait, Henrik, nu, tai galbūt maišytas, kuršis koks tai buvo. Ir data 1895 metai. Jisai buvo trečio aukšto perdangoje tarp grindų ir lubų. Tokia tradicija galbūt pas tos statytojus tada buvo, kad ne pamatuose tokie dalykai buvo laikomi, bet perdangose. Pas mus buvo parašyta visose bylose, kad 1901 metais pastatas, o čia pasirodo jisai buvo 6 metai anksčiau pastatyta. Bet reikia rasti, nu va. Čia mūsų viešbutis irgi amžiaus pradžioje, 20 amžiaus pradžioje. Matosi gatvė, kaip keitėsi. Čia dar vėliau, vat jau kitas pavadinimas, Forst Hotel, nebe Bachmann. Čia Hotel Bachmann dar kol kas, medžiai maži. Kaip matot, šita pušaitė vat yra tik kokių 4-5 metrų, o dabar yra jau 35 metrų. Ir jau 120 metų turi. Čia nuotrauka, kuri rodo, kad dar buvo tik vienas pastatas. Sekantis pastatas buvo vėliau pastatytas. Čia irgi iš perspektyvos kitos.
Čia šalia, kaip matot, buvo Becembergerio vila, kurios dabar čia nesimato. Vėliau buvo pastatyta. Nu, o Juodkrantės kurorto priimamasis, kur atplaukdavo visi gyventojai, svečiai ir galėdavo, čia jau pasitikdavo visus ir išskirstydavo į viešbučius. O, matot, tai tada jinai buvo tokio dydžio kaip šitie krūmai, ar ne? O dabar jau jai 125 metai, gal net daugiau. Šalia viešbučio stovi paminklas baltistikos pradininkui, Karaliaučiaus universiteto rektoriui, kalbininkui Adalbertui Becembergeriui. Juodkrantėjus pasistatė ir vasarnamį, kuris neišliko. Becembergeris tyrinio vietinių neringiškių, kuršių ir lietuvininkų tarme, rinko tautosaką ir etnografinę medžiagą. 19 amžiaus pabaigoje Rytprūsiuose sustiprėjo mintis, kad lietuvių tauta, kalba ir kultūra artimiausių laikų išnyks. Todėl reikia kuo skubiau rinkti ir tyrinėti kultūrinį šio krašto lietuvių palikimą. Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – Preila. Vyrai, pavešit iki Juodkrantės. Ponė sako, jeigu lipsit ant malkų, parvešim. To nusklembimo, to laibėjimo, nuo siauro iki plataus. O čia, kai dirbu bibliotekoj, stovi ant laiptų ir man 18 metų. Tam, kad tas vandens lašelis nukristų ten, kur reikia. Aš buvau koloratūrinis sopranas, o dabar alt dainuoju. Laida kuriama bendradarbiaujant Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui, patronuojant UNESCO. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.